Labas vakaras. Nu ką, smagu, kad laimėjom, smagu, kad lentelėje esam pirmi. Šiuo metu atžaidėm kažkiek tai už tą pirmą pralaimėjimą Panevėžy. Rungtynės tikrai labai, labai pavyko pirmoji pusėj. Ir antroji pusėj, biški, manau, kad truputį jie mūsų stabdė su savo zona. Biški žaidėm lietokai. Iš kitos pusės sugrįžo į rungtynės jie su neplanuotais kai kurių jų žaidėjų tritaškiais ir pasidarė kažkokią tai intrigą, bet vis tiek manau, kad daugiau mažiau rungtynės kontroliavo. Norėjosi, kad galbūt užbaigtume biški ramiau, bet jie vis dėlto yra tikrai aukšto lygio komanda. Ir prieš juos žaist lengva niekada nebūna, ypač po labai svarbios pergalės penktadienį. Tai tiek. Treneri, normaliai puolime kovojame. Kiek ji yra svarbi detalė to kontroliavimo? Labai svarbu. Mes turim vis tiek eiti kiekvieną sykį, lipti ant lentos. Antanas tikrai daug prideda šitoj situacijoje. Augusto irgi eina, nors čia nelabai matosi statistikoje. Ir sakykime, vis tiek Robertas, jisai daugiau mažiau vis laiką atlieka savo darbą, labai puikiai žino savo rolę. Taip kad tikrai norėtųsi biši geriau pataikyti, ypač iš tritaškių, bet aš sakau, tikrai žaidėjai labai daug dirba to klausimu, manau, tik tai yra laiko klausimas. Bet iki tol mes turim gelbėtis atkovotais kamuoliais puolime ir po kol kas tikrai vyrai atlieka fantastišką darbą šitoje srityje. Klausimas apie jūsų tiesioginį oponentą šio vakaro. Tai greičiausiai antradienį jisai bus patvirtinamas kaip rinktinės treneris Adomaitis, turiu omenyje, ir jau visi pareiškė turbūt savo nuomonę apie šitą klausimą. Būtų įdomu išgirsti ir jūsų nuomonę, ką jūs galvojate, jeigu Adomaitis taptų rinktinės vyriausias. Super, aš manau, tai yra geriausias kandidatas Lietuvai ir Lietuvos krepšiniui. Žmogus jau, kuris, žinote, labai svarbu, aš galvoju, rinktinės sistemoje yra tęstinumas. Jis tai vis tiek yra sistemoje. Dirbo su studentų rinktiniais, ten yra vidu ir manau, kad tai būtų pats geriausias pasirinkimas.